savo 3 muškietininkų kino versiją, kurioje dalyvauja Karaliaus šunės ir kardinolo katinai. Batuotas šuo. Aš negarsus, bet nuoširdus ir padorus, ištikimai tarnauju karaliui šių kraštų, nuo priešų jį ginu ir nuotykius ak kaip mėgstu. И приключения люблю. Вау, вау! Уезжайте скорее, Hercoge, važiuokite greičiau, kardinolo žmonės gali mus pamatyti. O kokia jūs nuostabi, o kaip aš jūs myliu, mano karalienė. Įrodykite man, kad aš nesapnavau. Ir tada jūs išvažiuosite, prisiekiu. Vakar šeimininkas buvo piktas kaip šuo ir nebereikalo. Nes prisiekiu Valerijonu, kardinolo katinai rūmuose tapo pasigailėtini. Leistis glostomais prieš plauką šiems tikėtiniams, netikėliams iš karališkojo šunyno gėda. Kerštas, mirtis. Jūs įrodykite, kad kardinolo katinai ne veltui laka savo pieną. Kokios naujienos, miledi? Randevu įvyko. Pardon, я спешу. O, pardon, aš labai skubu. Pone, jūs netikėlis. Iš karto matyti, kad jūs atvykote iš toli. Iš toli. Tačiau man užteks jėgų patrumpinti jūsų ilgas ausis. Ei, ponė, jeigu jūs kipsite prie karališkųjų šunų, jums gerokai bus išpertas kailis. Olele, ar ne per stipriai pasakyta? Pasakė šuo, pripratęs krūtinę sutikti priešus. Nejaugi, tuomet niekam nerodykite savo striukos uodegos. Pone, nors aš iš viso pešuosi be didelio noro, o jums aš patarčiau visiškai nekišti savo ilgos nosės į mano reikalus. Vienas už visus ir visi už vieną, prašom. Kardinolo katinai. Šunės, jau spelėkautuose. O tu šunyti prilaikyk negelius, tave aš matau pirmą kartą. Tai pamatysi ir paskutinį. Šunims šuniška mirtis. Pagalbon. Vienas už visus ir visi už vieną. Jūsų letena. Ir žinokite, kad nuo šios akimirkos aš jūsų draugas.
Ir aš taip pat. Ir aš. Vis dėlto leiskite sužinoti jūsų genealogiją. Aš kilęs iš Gaskonijos. Prisiekiu uodegą, susirinko puikiai draugija. Jeigu tu sugalvojai užkariauti jo širdį, prarask viltį. Bet kodėl 1000 nudvėsusių kačių? Storulis tau papasakos. Vienas dubenėlis gero sriebalo, brangesnis už 100 dailių kalyčių. Paklaus geriau, gražuolį. Aš apskritai laikinai karališkoje šunidėje. Mano svajonė ganyti aveles Alpių pievose tarp edelveisų. Juk tai mylimiausia karalienės Bolonė. Tebūnie jį, kad ir paties karaliaus Bolonė, vis tiek ji bus mano. Štai išmušė ta valanda, kai vėl išvydau aš jūs čia. Nedrįsdamas tikėtis meilės jūsų, dienas aš ir naktis iš nevilties svajodamas pešiojau savo ūsus. Ir nors nesu kilmės aukštos, kilnumu mano nieks nebejoja. Dėl jūsų mėlynų akių aš pasiryžęs kautis su tuzinu aršiausių katinų. Manęs nepastebit jūs, tai graudu, bet ir šalin nevarot. Tai džiugu. Сразиться с дюжиной готов, без колебаний, бездну ринусь. Сгорю за вас и утоплюсь. Меня не слышат, это минус, но и не гонят, это плюс. Oi, kas jūs? Tas, kurio šuns širdis priklauso jums. Ach, neikite taip arti, aš bijau. Tačiau, kas jūs nuskreidė? Pasakykite, ir aš jį sudraskysiu. Aš matau, kad jūs kilnus šuo. Jumis galima tikėti. O taip, karalienė bėdoje. 1000 nustipusių kačių. Kardinolas suuodė apie pakabučius padovanotos hercogui Beckinghamui, o rytoj pokylis ir karalienė turi juos prisisekti. Aš iškasiu juos iš po žemių, pakabučiai jau Anglijoje, nors ir dramblio kaulo krante. Aš galiu tikėtis jūsų meilės, jei rytoj pakabučiai bus čia. Ach, mano draugė. Pasaulyje nieko nėra negalimo. Rytoj jūs sužinosite, ką gali Saksonijos šunės. Oi, sustokite. Tegu hercogo pirštinės kvapas parodys jums kelią. Pasitikėkite mano uosle. Stok, kur tu? Reikia nedelsiant bėgti į Angliją. Kaip, nepusryčiavus? Karalienė bėdoje. Vienas už visus ir visi paskui mane. To negalima leisti. Nebūčiau aš mylimiausias kardinolo katinas. Bet jie jau kelyje. Pavyti, sugauti. Paimkit geriausius iš geriausių katinų. Geriausi iš geriausių laižosi žaizdas. Pasiimkit geriausius iš blogiausių ir įsikalkit į galvą. Iki pokylio para. Skubėkite, jei nenorite gyvenimą baigti sąvartynę. Skrieja žinios, nejuokai, kerštą rengia katinai, gazdina šunis visus. Kaukit, staukit, karas bus. Vos signalas nuaidės, tuoj gaudynės prasidės. Karšim kailį tiem šuniekam. Jie neįsigelbės niekaip. Iš jų kaulų lašinių virsi muilą. Bus smagu. Мы переловим всех собак. Превратим ребята в зарню. Мы сегодня в мыловарню.
нас не спасет. Мы таем, словно свечки, кто же нас спасет? Išgelbėkit avytės, taikingas mūsų bandas, su žydinčiom gėlytėm papuošime lankas. Mes vargšės avytės, kas mus paganys, negėrė, neėdė, 2 dienos ir naktys jau 3. И мышки полевые снуют туда-сюда, не встретишь прелестней местечек. Тысячи 1000 nudvėsusių kačių. Deja, gyvų. Bet laikas brangus. Skubėk, drauge. Aš jos sulaikysiu. Эй, приятель. Эй, drauguži. Приятель. Drauguži. Тебе случайно не Ar tu kartais nepažįsti šios pirštinės savininko? Duodu 1000 prieš 1, sere. Čia niekas taip gerai nekvepia. Ieškokite Sityje, sere. Ponia. Dar minutė ir aš jį surasiu. Gal kartu surastumėte ir štai šitos pirštinės savininką. Mano šuniškasis metodas leidžia surasti bet ką, kas turi kvapą. Prisiekiu, tai žmogus. Aš tai žinau. Bet, kažin ar jūs žinote, sere, kad susitikimas su juo pavojingas šunims. Kodėl? Jis nešiojasi sunkia ąžuolinę lazdą. Atleiskite, sere, mano darbe nereikalingi liudininkai. Ne kiekvienas šuo turi mane pažinti iš matymo, sere. Kurgi jūs, sere? Pardon, mesije. Ar nepažįstamas jums šitos pirštinės kvapas? Velniai griebtų. Tai geriausias iš kvapų. Mano šeimininko kvapas. O, merci, mesije. Man pranešė apie jūsų reikalą, tačiau bijau, kad negalėsiu jums būti naudingu. Pakabučių nėra? Šeimininkas su jais nesiskiria, o mano pareiga saugoti šeimininko turtą. Bet, ponia, be to aš turiu įvertinti politinių konfliktų galimybę. Toriai vėl gali nugalėti vigus. Kokie toriai, kokie vygiai, vadinasi, aš veltui čia atlėkiau iš Paryžiaus. Argi aš jums tai pasakiau? Aš paaiškinau jums savo pareigas. Tačiau neriboju jūsų teisių. Merci. Dabar skubėkite, aš privalau atlikti savo pareigą. Pasigailėtinos peliūkštės vis rausės po žemę, o mes aukštai skrajojam, šauniausiai, tamsoje. Туманный
Pelės. Šikšnosparniai, sere. Jeigu jų šikšnosparniai, vadinasi, taip pat nemėgstate kačių. Tiesiog nekenčiame, sere. Būtent todėl ir atskridome jums į pagalbą. Kiek galėsim, tiek padėsim naikinti katinų pulkus ir sutrinsime į miltus senus ir jaunus ir vaikus. Neišsigąskit, gerbiamoji. Aš ištesėjau savo pažadą. Oi. Ištesėkite jūs savąjį. Ne dabar, pokylis prasideda, reikia skubėti. Nejaugi 1000 nudvėsusių kačių aš neusitarnavau net dėkingumo. Mano draugė, koks jūs nekantrus ir juodas. Pone, kodėlgi jūs neįsisegėte deimantinių pakabučių? Jūsų didenybė, jie ką tik man iškrito. Kągi, jūs labai neatsargiai, bet jums juk nieko neatsitiko, jūsų didenybė. Škat! Atėjo vėl lauktoji valanda ir štai matau jūs čia greta. Dabar iš jūsų aš tikiuosi meilės, svajojant apie ją man trykšta seilės. Jūs toks šaunus ir nebailys, tai jums kiekvienas pasakys. Todėl aš jūs karštai myliu ir žygiais net įrodyti galiu, dabar jau amžiams mes kartu. Nebeišskirs net gaujos katinų, daug laiko laukiau ir svajojau, nakčia aš į mėnulį lojau ir apie mudu vis galvojau, tiek iškentėjom, net graudu. Užtat dabar drauge ir mums smagu. Мы так страдали, это минус, теперь мы вместе, это плюс. Vienas už visus ir visi už vieną. Ei, gaskonieti, mūsų laukia dideli darbai. Ar supras katinai, pataikūnai vergai, šunų dvasia ir kilnė ir didžia, mūsų meilė šventa ir draugystė tvirta. Katinai gali sprogti iš pavydo, jeigu jie pasišiauš arba draugą nuskriaus, mes jiems perkast gerklę galėsim. Mūsų meilė šventa ir draugystė tvirta, mes bičiuliams nelaimiai padėsim. На пути берегись.